Ankstus ryts, turgus, šeštadienis. Žmonės kas ką pardavinėja, kiti žmonės perk. Nu ir čia mačiutė pasidėjus ant ješikių kobaliukus ir rėk. Abaliai, abaliukai iš Černobilė, abaliai, abaliukai iš Černobilė. Toks vyras prie imperijos, močiut, jūs gal biškį tyliau šnekėkit, kad jie iš Černobilė. Nu kas iš jūsų juos pirks? Oi, sonelė, perk ir dar kai perk. Kas viršininkui, o kas ir uošveniai. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis plačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.